Nuo seno žmonės ieškojo būdų gydyti ligas, o vaistų jie ieškojo gamtoje. Ir taip jie surado gydomųjų savybių turinčius augalus, kuriuos vadiname vaistažolėmis. Pirmiausia, susipažinkime su čiobreliu. Čiobrelio arbatą galima gerti, kai skauda gerklytę ar ima kosulys. Čiobrelis taip pat padeda nusiraminti ir naikina bakterijas. Mėtų arbata padeda nusiraminti ir užmigti. Taip pat malšina peršalimo sukeltą karščiavimą. Ramunėlės pagerina apetitą, naikina bakterijas ir padeda negaluojančiam skrandžiui. Čia matome visiems gerai pažįstamus kmynus. Kmynų arbata gerina apetitą, ramina, gelbsti nuo pilvuko skausmo ir padeda mūsų virškinimui. Liepžiedžiai padeda lengviau kvėpuoti ir atsikosėti. Liepžiedžių arbata numuša karštį ir ją galima skalauti skaudančią gerklytę. Aviečių arbata padeda peršalus, nes ji slopina karščiavimą. Kiaulpienė vadinama gyvybės eleksyru. Joje gausu vitaminų ir ji malšina skausmą. Vaikai, o kokia arbata yra jūsų mėgstamiausia? Prenumeruokite mūsų kanalą.